tokia sunkesnė pergalė, nes eilinis įti pasirodė, kai mes esame komanda, kaip mes iš varžybos visai taip susikoncentruojam, kaip turėtume, nežaidžiam to žaidimo savo, kaip turėtume, gynybą gal pradėjom šiek tiek lengviau ir neatsiduodam tiek, kiek turėtume. Bet manau dar, kad toks geras pavyzdys ir mums komandai, ir aš asmeniškai pats ant savęs pykstu, bet kai pagalvoju, kad jau visai viskas neblogai ir atsipalaiduoju, iš karto gaunu signalą, kad nesame tokie geri, o esam geri tik tada, kai žaidžiam kartu, stengiuosi iš visų jėgų. Tai manau, prieš ketvirtfinalį čia visai nebloga pamoka. Tas atsipalaidavimas kažkiek buvo dėl praeitų dviejų rungtynių, ar todėl jau žinojot, kad aš net nežinau, negaliu pasakyti, dėl ko tai buvo, bet kaip pavyzdu, kad tai buvo. Ir tie pasaulyje, žinau, žybos laimėtos neblogų žaidimų ir nors trenės tą akcentavo, bet jis tiek kažkur pasaulyje buvo išsinsavę tokie dalykai, kad svečia neblogai, svečia, kaip sakau, tokie dalykai neturėtų išlysti, bet matys, sakyčiau, viskas susiklostys, jis yra visur kažkur prancūzus, gal sakiau, būtent pirmie grupė, mes šešia žaisim, bet turim būti susiklostę kaip komandą ir galim sugauti, galim kažkokius laimėti. Man tik kas iš kito pogrupio nenorėtų žaisti su mumis? Nežinau, čia paskaitų tu. Aš man tikrai nesvarbu su pažaisti. Anyčius išėjo? Ne, jie žaidė savo žaidimą. Paprasčiausiai mes buvom, nebuvom taip fiziškai pasiruošę, davėme tą muštis ir gal jau atrodė, kad jie mus stumė. Taip stumė dėl to, kad mes nedavėm kovos atgal. Man tai negaila, kad Latvijai važiuoja namo ukrainiečiai. Tai čia ne mūsų problemos, čia jie turėjo spręsti savo problemas, būtų laimėję, nežinau, kad čia važiuoju, kas tai buvo su draugais, bet